Sveiki. Šios pamokos tema - kodėl svarbu tinkamai maitintis. Savais žodžiais bandysime paaiškinti, kodėl turime maitintis, nusakyti, kodėl svarbu maitintis tinkamai, išskirti, kuriuos produktus ir kokiomis proporcijomis sveika valgyti. Išklausysime. Aš esu Miškiukas, Aisė Lietutis. Noriu su jumis susidraugauti. Taigi, lauk jūsų erkiosk ir kioskose Lietuvos spauda. Mane domina sveika mityba ir sveika gyvensena. Pasieksiu jums vieną pasaką apie tai, kaip kartą virtuvėje susikinšijo maisto produktai. Kuris iš jų svarbiausias? Didžiausias pasipūtelis iš visų buvo cukrus. Sėdėdamas prabangioje cukrinėje savo saldžiu balsu ėmė garsiai girtis, jog be jo visi kaip be rankų. Ir į arbatą, ir į uogienę, ir į varškę, ir į kompotą jį deda. Jis yra visur. Ir saldainiuose, ir tortuose, ir saldžiojoje kriaušėje. Net braškes valgo su cukrumi, o kiti jo manimų niekam tikę ir nereikalingi. Cukrui paprieštarauti ketino druska su pipiru, bet juos užgožė pienas, staiga pabalęs iš pykčio. Jis grėsmingai šaukė, kad cukraus kalbos yra grina nesąmonė, juk net mažiausi vaikai žino, kad pienas yra svarbiausias. Jį geria nuo pat gimimo. Be pieno produktų žmonės neištvertų ne dienos. Pienas, kefyras, jogurtai, sviestas, sūriai, sūreliai. O ką jau kalbėti apie jo didenybę, ledus? Juk pienas ir pieno produktai turi daug kalcio, o tai yra labai svarbu kaulams ir dantims. Pieno kalba buvo tokia karšta, kad net užvirė ir ėmė lietis per kraštus. Pasipiktinusi pieno pagyromis, iš keptuvės įkaitusi pašoko žuvis. Jos argumentai buvo trumpi ir aiškus. Esu ir gardi, ir naudinga. Esu vitaminų A ir D šaltinis. Esu svarbiausia. Aršiausiai iš visų buvo vaisiai ir daržovės, kurie norėjo visus nutildyti ir perrėkti. Jiems atrodė, jog nieko nėra svarbiau už augalinį maistą, mat visi varpai, puodai ir šakutės skalambija. Valgykite kuo daugiau vaisių ir daržovių. Taigi, vaisiai ir daržovės yra sveikatos ir energijos karaliai. Taip, aiškindami savo tiesą, pomidoras su paprika dar labiau įraudo. Morka išdidžiai išrėtė savo oranžinę nosį. Agurkas pažaliavo iš įsiūčio, o kopūstas nuo pagirų dar labiau išsipūtė. Bananas su apelsinu kažką neaiškiai murmėjo užsienio kalba, bandydami paaiškinti vietiniam obuliui savo pranašumus. Tuo pat metu iš duoninės iššoko bandelė su džemu ir ėmė kumšiuoti sausainius. Niekas nieko negirdėjo, visi kalbėjo, šaukė, aiškino. Dešrelės pykosi su kiaušiniais, kotletai su pupelėmis. Visa virtuvė tapo mūšio lauku. Girdėjosi tik aš. Įsiplieskusiu barnių lauke, į namus sugrįžau ir aš, Meškutis Ledutis, nešinas duonos kepalėlių. Kas čia darosi? Kodėl čia liepsnoja toks ginčas? Reikia kuo greičiau užgesinti. Ir paėmė stiklinę vandens, šliukštelėjau ant įsikaršiavusių produktų. Juk taip ir virtuvė gali užsidegti. Tada, nužvelgęs maištininkus, taikiai tariau. Nusiraminkite, visi jūs esate labai svarbus. Tik vienų produktų reikia valgyti daugiau, o kitų mažiau. Grūdiniai produktai, duona, kruopos, makaronai yra maisto pagrindas. Daržovės ir vaisiai irgi yra labai naudingi, o
O ypač tie, kurie auga mūsų krašte. Mat, atvežtiniai yra apipurkšti nuo gedimo saugančiais chemikalais, kuriuos būtina itin kruopščiai nuplauti. Rečiau galima vartoti mėsą, žuvį ir pieno produktus. Nors saldumynai yra maisto piramidės viršūnėje lyg karaliai, tai nereiškia, jog jie yra svarbiausi. Saldumynus reikėtų valgyti su saiku, bet jie nėra naudingi. Tada, kiek susimastęs, virtuvės triukšmadarių paklausiu. O vis dėlto, kas yra pats svarbiausias? Be ko negalima išgyventi ne dienos kitos? Šį kart visi tylėjo. Be vandens, paaiškinau. Vanduo ne todėl toks svarbus, kad mano vardas Ledutis, kilęs iš vandens. Ir ne todėl, kad vanduo užgesino šį ginčą, o todėl, kad vanduo yra gyvybės pagrindas. Be maisto galima išgyventi mėnesį, o be vandens daugiausia savaitę. Baigęs kalbą, išgėriau stiklinę vandens. Padėkoju visiems produktams už jų teikiamą energiją, kurios reikia širdies plakimui, kvėpavimui, judėjimui, darbams, mokslams, žaidimams ir net miegui. Ir tada ramiai atsipjoviau šiltos šviežios ruginės duonelės. Metas užkąsti. Virtuvėje vėl įsivyravo taika ir ramybė. O jūs, vaikai, ar mėgstate duonelę? Na va, išklausėme labai gražios pasakėlės apie sveiką mitybą, o dabar, pritaikydamas šias žinias, atlik pratybų užduotis. Sėkmės!